Gerą dieną visiems. Šiandien aptarsime 7,8 colių knygos dydžio skaityklę PocketBook InkPad 3. Na, o jeigu tiksliau, tai kaip jį pagaliau ją naudotis? Šį klausimą man uždavė vienas geras pažįstamas, kuris nelabai stipriai draugauja su kompiuterinė technika, tačiau jam labai reikalinga šį skaityklį, kadangi jį nealina akių ir galima didinti teksto dydį tiek, kiek reikia. Todėl nusprendžiu padaryti jam šį apmokymą į video ir tikiuosi, kad jis jam padės lengviau įsisavinti šį įrenginį, bei kiek prisimiršus pasikartoti. Kągi, žiūrėkime. Na va, štai ir mūsų skaityklė. Apžiūrėsime, kaip atrodo, kasgi gero viduje. Įpakavimas tikrai padarytas stilingai. Faktiškai priminė Apple įpakavimo lygį. Na va. Štai mūsų skaityklė. Kaip kad matome, faktiškai knygos, standartinės knygos dydžio. Čia laidukas prijungimai prie kompiuterio. USB. O čia jungtis prijungti išorinės kolonėles arba ausinės. Taip, kažkai dar viduje. Štai įvairios knygutės, garantijos, įvairūs aprašymai. Viskas standartinio. Nieko kažko čia ypatingai naujo nėra, bet norint galima viską pasiskaitinėti. Vartotojo vadovas. Na kągi, dabar prie esmės. Renginys tikrai plonas, išjungimo mygtukas, pajungimas prie kompiuterio, micro SD kortelės lizdas papildomai atminčiai išplėsti. Čia jis dabar miego režime, turime paspausti mygtuką, kad jis jungtų, štai šitą. Na va. Ir turime jau knygas. Šį čia galime įsijungti apšvietimą papildomai, arba automatinį režimą, arba rankinį, kaip jau patogiau. Štai čia bendras šviesumas reguliuojasi. O štai šitas antras reguliuoja, sakykime, tai popieriaus spalvą. Netgi iki oranžinės gali būti kaip senos knygos variantas. Labai smagus tikrai dalykas, nealinantis akių. Nu va, čia užeinam į biblioteką, šį čia spaudžiam aplankus, užeinam į aplankus. Nu, čia ir taip jau aišku rodė knygas, bet vis tik per naują parodome, kaip tai daroma. Čia yra mūsų vadinamos papkutės. Kuriuose jau sudėta literatūra. Štai įvairios knygos, bet kurią pasirinkus galima skaityti.
Šį čia galim tekstą taip pat ne tik stačiai, bet ir apverst, kaip ir bet kokiam planšetiniam kompiuterį ar telefone išmaniajame be abejo. Taip, galim padidinti tekstą. Kas labai smagu, kad jis ne tik padidėjo, bet taip pat ir prisitaiko iš karto prie bendro planšetės formato, kad visas tekstas tilptų. Šį čia mes galėjome perjungti puslapius tiek į kairę, tiek į dešinę. Štai išsirenkam vieną iš knygų. Ir šį čia matome, kiek yra puslapio iš viso knygoje. 6726 puslapiai, mes esam pirmajame. O štai paspaudę patį dešinį mygtuką, iššoka štai šitas meniu ir galime reguliuoti pirštu ir išsirinkti bet kokį puslapį, kokio tik norim. Taip, dabar apžiūrėsime garso variantą, kaip įjungti ir klausytis. Prijungiame prie perėjimo kolonėlės arba ausinės. Ir prijungiame prie įrenginio jam skirtą vietą. Tada išsirenkam bet kokią knygą. Vėlgi, kaip matėte, paspaudė dešinį mygtuką, įeiname į balsas. Ir čia, kadangi išrinkta iš karto buvo rusų kalba, Tatjanova matome balsas, iš karto taip pat skaito, rodo ir skaito. Tikrai labai patogu. Это вечная мудрость Индии заключена в ведах, древних санскритских текстах. Охватывающих все области человеческого знания. Первоначально существовала устная традиция передачи этих произведений. Позднее они были записаны. Einam į meniu, einam į nustatymus, kad pakeisti šiuo atveju kitą vartotoją. Ir išbandysim anglų kalbą. Kaipgi mums girdėsis vertimas ir tiksliau sakant įgarsinimas. Tai išsirinkam kitą vartotoją, viskas be abejo paruošta iš anksto buvo. Nustatom suaktyvinti šitą vartotoją, suaktyvinome, štai dabar jau bus viskas anglų kalba ir laukiam. Štai. Viskas iškart pasikeitė visa vartotojo aplinka, kadangi čia anglikalbės, tai jam viskas iškart yra angliškai, įžeinam į bet kokią knygą, išsirenkam norimą puslapį, čia vėlgi daugybė lapų, įeinam į balsą, šį čia matot, nėra jokio balso išsirinkto, tai dėl to reikės jį iš karto išsirinkti, šiuo atveju išsirinksim anglišką, Galima, ten yra matyti keli variantai ir kitokia anglų kalbėtojo. Štai taip. Galime garso lygį pakeisti. Dabar yra 60, sakykime, taip, procentų. Uždėdama 70. But no one knows that his real self-interest is in serving the supreme personality of Godhead. Instead of spending money for advancing the Krishna consciousness movement, one spends his hard-earned money on clubs, brothels, liquor, slaughterhouses and so forth. Tai, dabar pažiūrėsim, kaip galima pasižymėti tekstą. Įvairiose vietose ir kaip jį išsaugoti į savo prisiminimus. Štai, pažymime, pervedam tiesiog pirštų norimą žodį ar tekstą visą, daugiau, kiek paliesime, tiek ir pasižymės. Tada einam viršuje štai tą vietą, kur matome ir čia matosi jau mūsų trys variantai, kurie buvo pasirinkti ir štai iškart nurodo tas vietas. Puikumėlis.
labai patogu ir reikia kažką pasižymėti kažkokias vietas. Na, dabar ištrinsim to, kas nereikia galima visada iškart ištrinti, paspaudus ir palaikius pirštų, štai taip, ir ištrinti. Netyčia paspaudėm vėl jėm. Ištrinsim. Trinti. Kągi, vėl užeinam į meniu. Einam į nustatymus. Ir pabandysime sukurti naują profilį. Vartotojų profiliai. Naujas profilis. Vietinis profilis spaudžiam. Ir sukuriam bet kokį vardą, kokį tik tai norim. Vėl nueisim į nustatymus. Ir dar sykį pasižiūrėsime, kaip pakeisti patį profilį. Sakykim, perėti iš vieno į kitą. Einam į vartotojų profilį. Ir šiuo atveju išsirenkame vieną iš esamų. Ir suaktyvinti. Grįžtam į pagrindinį meniu su kairiuoju klavišu, planšetės, skaityklis. Ir va, štai dar matome bendras meniu, visokių čia dalykų, kiek tik norim. Galime ir audio knygų prisidėti, kas tik mums patinka. Be abejo, Wi-Fi'os ryšį galime pasijungti, galim nuotraukų galeriją turėti, nors nespalvotai turbūt nedidelė prasmė būtų žiūrėti. Yra šachmatai, štai matome, keli kiti žaidimukai. Štai taip. Va, galima išsirinkti. Naujas žaidimas, tęsti žaidimą, išsaugoti ir išeiti. Išeiti, neišsaugant. Einam vėlgi į biblioteką. Ar į bendrą meniu, kur tik mums patinka. Nu, pabandysim galeriją, pažiūrėsim, kaip čia rodo. Kažkokis buvo iš karto įdėtos standartinės nuotraukos. Tai taip. Nu, nespalvotai be abejo viskas. Galima grįžti atgal arba eiti priekį. Galima apversti nuotrauką. Štai. Dar sėkiu žiūrėsim biblioteką, peržiūrėsim, kaip išsirinkti, prisiminsim aplankus, ar į vidinę atmintį įeisim. Jeigu būtų mikro SD kortelė, čia dar rodytų, kad yra išorinė atmintis, bet šiuo atveju turim tik vidinę, įeinam į reikiamą folderį. Ar aplanką. Ir išsirinkame bilio kokią norimą knygą. Ir išsirinkam norimą puslapį. Štai tai prašom. Su mygtuku galime atšaukti meniu iššokusi. Ir štai galim skaityti su pirštu spaudami. Jeigu reikia perversti priekį puslapį, tai dešiniu pirštu, jeigu atgal, kairiu pirštu. Štai va taip. Labai patogi, tikrai skaityklė ir smagi naudojimusi. Grįžtame su tuo kairiuoju mygtuku į pradinę vietą. Ir čia matome, kad visada trys paskutinės knygas mums rodo perskaitytas arba skaitomas. Štai taip, liuks.
Dabar pažiūrėsim, kaip pajungti įrenginį. Štai prisijungia prie kompiuterio. Štai mes įėjome į patį įrenginį. Žiūrėsim į bet kokią aplanką norimą. Čia galima sukurti norimą aplanką, bet kokiu pavadinimu. Ir ten galėtume dėti bet kokias knygas. Šiuo atveju turime angliškas ir pervadinsim iš tikrųjų Krišnaru. Čia bus pas mus toj. Kad būtų aiškiau, kur kokia kalba literatūra. Štai taip. Žiūrėsim į vidų. Štai suradome, kur laikome. Išsirenkam norimą knygą, kurios trūksta skaityklėje. Nusikopijuojam, mes ieškojam štai šitos šiuo atveju. Štai įeiname. Jeigu rusišką literatūrą, tai dėsime štai čia kaip tik trūko tos knygos. Štai įdėjome. Na, ir viskas. Dabar taisyklingai turim atjungti įrenginį per saugų išjungimą štai čia. Ir atjungiame. Tik tuomet galėsime jo ištraukti laidą iš kompiuterio. Na, kaip ir apžiūrėjome visas pagrindinės įrenginio funkcijas bei galimybės. Ir apsimokime, kaip įsikelti įrenginį knygas bei sukurti aplankus, kuriuose jas laikysime, kaip surasti reikiamą knygos vietą, kaip didinti ar mažinti tekstą, kaip naudotis apšvietimu, kaip sukurti naują įrenginio vartotoją ir kaip pritaikyti jam patogius naujus nustatymus. Ir atradimas, galima klausytis knygų su elektroninio vertėjo pagalba balsu. Šiam kartui tiek ir dėkui, kad buvote kartu. Sėkmės!